Lietuvos kultūros sostinę apakino neįlinis reginys. Meninio stiklo studijoje Glass Remis 10 dienų vykusi stiklo ir džiazo simbiozė. Pirmą kartą Panevėžyje, pirmą kartą Lietuvoje ir negirdėta, kad kur nors šėlusi Europoje. Po unikalios 28 kūrėjų iš viso pasaulio parodos atidarymo dailės galerijoje Glass Jazz simpozimo rengėjas Remigijus Kriukas, girdėdamas chorų ošiantį įspūdingą, juokavo. Žaibišką efektą sukelia gal tik sprogusi bomba, o čiagi stiklas. Procesas pakankamai ilgas, antra vertus, lyginant su kitais menais, rezultatas greitas. Bet kad sieki surengti nepanašų nei vieną iš kokių 40 simpozimų, kuriuose dalyvavo, realizuoti pavyko, neneigė. Organizuodami šitą visi, ne tik mes dviesios su Indra Sak, bet ir miesto kultūros skyrius ir visi kiti, kur ir Glass Remio kolektyvas, sakėm, tai turi būti kitoks, kad jis prisimintų mūsų Panevėžį visi dalyviai, tai vešnekant ir gimė, kad jį reikia jungti su džiazu. Nes aš kaip jau esu minėjęs, muzika veža bet kuri kūrėja. Gal tik rašytojam reikia tylumos, nežinau, o čia stiklo kūrime tai būtent reikalinga muzika, o muzika ne bet kokia džiazas, nes ir čia yra improvizacijos. Tie, kurie nepatingėjo simpozimo metu užsukti į Jono Biliūno gatvėje įsikūrusią Glass Remis studiją, tapo stulbinančių šedevrų tvėrimo liudininkais, ko ne magiškų apeigų prie žaižaruojančios krosnės dalyviais. Čia žongliravo įvairių stilių, metodikų, mokyklų atstovai iš Lenkijos, Rusijos, Suomijos, Olandijos, Izraelio, Slovakijos ir kitų valstybių. Bet kuriam simpozime, kai dalyvauju, kuo daugiau įvairesnių kūrėjų iš įvairių šalių, tai yra individualybė, kiekvienas menininkas, dar plus kiekvieno šalies jis turi kažkokią mokyklą praėjęs. Čia ypač kelias jaučiau, kas netgi jaučiu jaunesnioji karta, kad jie dirba įtakoje savo dėstytų, kurias pažįstu. Tai, sakyčiau, visi labai įdomus kūriniai, tiksliai kiek, negaliu pasakyti, nes dar mačiau kai kurie savo kompoziciją, išskyrė kelias kompozicijas, jie vyko eksponavimas iki paskutinių minučių, nes tai yra karštas gimimas stiklo, paskui yra šlifavimas ir dėl to jis irgi dar tęsiasi ilgiau, kad, vat, kaip sakau, aš pats dar neapibendrinau parodos. Kūryba, kūrinius aš mačiau, kai gimė, nes viskas gimė mūsų studijoje ir, kaip sakyt, ir su nedideliu mano prisilietimu, su patarimais, nes kiekviena studija, kiekvienas fabrikas turi savo virtuvės stiklo ir turi kažkokių niuansų. Stiklininkų darbų parodos atidarime dalyvavęs galerininkas Mario iš Olandijos, pirmiausia nepriekaištingai įvertinęs Panevėžio dailės galeriją, pabrėžęs itin gilias stiklo tradicijas savojoje šalyje, pastebėjo. Čia pamačiau daugiau abstrakčių darbų. Be to, olandai labiau mėgsta spalvas, todėl ten stiklo kūriniai spalvingesni. Menininkas iš Rusijos Ibragimov tvirtino, didžiausio atradimu jam tapusi pati Glass Remis studija. Tokios modernios kitose šalyse nematęs, nors meistro kūrybinė patirtis itin turtinga. Aš naudojau vietinį, švarų, gyvą stiklą. Visi meistrai puikūs, atmosfera nereali. Aš visada sakau, kad stiklininkai visame pasaulyje, kaip broliai, vieningi. Mes vienas kitą žinom, pažįstam, susitinkam įvairiose vietose. Mūsų, menininkų brolybė, be politikos, be sienų. Mes viena šeima. Svarbiausia, kad susitikę mokomės vienas iš kito. Tai milžiniška mokykla. Darba Panevėžyje menininkas Sakalovski iš Izraelio lygina su ką tik pasibaigusiu simpozimu Čekijoje. Esminių skirtumų, anot jo, ne vienas. Čia buvusi svarbi komanda, kitoks ir kūrybinis procesas. Kūrybinis procesas skiriasi taip pat, nes mes čia darėme mažesnių gabaritų dirbinius, kai tuo tarpu kitur tie darbai yra žymiai didesni. Ir turiu pasakyti, kad mes susidorojom su tuo. But we managed somehow to, like the first piece I did, I
Pirmą dirbinį net praradau, nes jis buvo per didelis. Antrą turėjau pritaikyti prie turimų patalpų ir erdvės. Anot menininko, jo kolegos Panevėžyje kūrė įdomius ir ypatingus darbus, o jam pačiam čia taip patikė, jo kitą metą rimtai apsisprendė grįžti į Glasremis studiją. Tuo tarpu Lietuvos žmonės neturėtų praleisti galimybės apžiūrėti stiklininkų kūrinių, kurie eksponuojami net dviejose miesto galerijose – Dailės ir Galerijoje 20.